Movement Vilnius erdvėje įvyksta maži stebuklai. Žmonės atranda kitokį judesį. Keičiasi iš esmės jų gebėjimas judėti, komunikuoti su kitais. Kiekvienas žmogus gimsta universaliu judėtoju. Mes turėtume patirti vis daugiau gyvenimo džiaugsmo ir mūsų kūnas turėtų leisti tai padaryti. Deja, nutinka kitaip. Nuo kažkurio momento savo gyvenime mes nustojame mokytis judėti, mokytis koordinuoti. Nuo to momento mes pradedame senti. Turiu du mažus vaikus ir stebiu juos kiekvieną dieną. Nėra nei vieno nekokybiško judesio, vis dar. Bet kažkada atsitinka momentas, kai mes prarandame gebėjimą judėti natūraliai. Manau, kad mes labai daug prarandam suvokimo apskritai, kaip žmogus turi judėti, kas jis per organizmas ir koks jo potencialas lypi. Ir... Pasikeičia visiškai vidinis suvokimas kūno. Dėl to, kad mes čia mokomės judėti visiškai kitaip negu bet kokioje kitoje mokykloje. Ateidama čia, supratau ir pradėjau ieškoti fizinės nepriklausomybės, kad galėčiau daryti dalykus su savo kūnu ir nepriklausyti nuo kitų. Čia susirenka įvairūs, labai įvairūs žmonės, savo sričių profesionalai. Taip pat čia susirenka žmonės, kurie gyvenime neturėjo jokio sąlyčio su fiziškumu. Suteikime žmonėms galimybę patirti judesį kiek įmanoma įvairesniuose scenarijuose, kiek įmanoma didesnėje įvairių judėjimo kokybių amplitudėje. Čia nėra tas sportas, kur tu ateini į salę, pasportuoji, padirbi, išeini ir viską palieki čia. Tiesiog eini į erdvę ir tu supranti, kad tai yra nuoširdu, kad tai yra atiduodama su noru palaipsniui. Atradau, ta prasme, visą spektrą įvairovės. Nuo ropojimo keturiom, nuo bangavimo, partneriavimo, tiesiog paprastų žaidimų su partneriu ar netgi vienam. Čia, jeigu tiesiog ilgai pakankamai lankais treniruojas, tai apskritai tampi geras judėtojas. Štai erdvėje mes mokomės judėti. Mes mokomės ropoti, mes mokomės keltis nuo grindų. Kabome ir sukamės ant žiedų, dirbame su įrankiu, partneriavome su kitu žmogumi, mėtome teniso kamuoliuką ir atliekame daug įvairiausių užduočių tam, kad ilgainiui įgytume gebėjimą judėti geriau, mokytis greičiau ir patirtume džiaugsmą gyventi šiame kūne. Severas, Justas, Katerina labai transliuoja tokį gerą vaibą, bet tiesiog vibracijas geras skleidžia. Mes esame Movement Vilnius, judesio mokykla. Viena pirmųjų pasaulyje judesio mokykla. Yra erdvė, kuri kviečia judėti kitaip.